Taip, pati idėja brendo jau labai senai, bet susidėjo, kaip sakyt, laimingos žvaigždės, bendradarbiavimas su Judaikos meno ir istorijos muziejumi Paryžiuje, su privačia Marko Šagalo kolekcija. Jie sutiko mums paskolinti dailės kūrinius nemokamai, kas yra labai didelė parama, paspirtis. Ir šita paroda tapo įgyvendinama. Tai parodoje yra eksponuojama 130 maždaug dailės darbų ir apie 90 iš jų yra atvežta būtent iš Paryžiaus, tai kaip minėjau, iš Judaikos meno ir istorijos muziejaus, iš Pompidu centro, iš privačių kolekcininkų, tai Marko Šagalo kolekcija ir kiti privatūs kolekcininkai taip pat sutiko paskolinti dailės kūrinius. Ir todėl ši paroda galėjo būti įgyvendinta. Lankytojai atėję į parodą gali pamatyti visas tarpukario litvakų dailininkų žvaigždes, tai kurių pirmieji žingsniai, galima sakyti, prasidėjo čia, prieškariu Vilniaus piešimo mokykloje ir maždaug 1910-13 metais jie išvažiavo į Paryžių. Tai buvo ir Žakas Lipšicas, ir Pinchus Kremenis, ir Mišelis Kikoinas, Jokūbas Mesembliumas, kiti dailininkai, tik vienintelis Chaimas Sutinas, dar pamiršau paminėti, taip viena iš didžiausių litvakų žvaigždžių. Tik tai vienintelis Markas Šagalas, jisai važiavo į Paryžių ne per Vilniaus piešimo mokyklą, o jau tiesiai iš Vitebsko. Pirminė idėja tai buvo parodyti École de Paris, taip vadinamos Paryžiaus piešimo mokyklos stilistiką ir dailininkus. Tačiau pagalvojau, kad mes niekad, tai lyg istorijos vidurys ir mes niekad nekalbame apie tuos pirmuosius dailininkus, kurie atvyko į Paryžių. Ir todėl parodos istorija, pasakojimas prasideda nuo Marko Antokolskio ir pirmųjų dailininkų, kurie išvyko į Paryžių. Markas Antokolskis Paryžiuje įkūrė savo studiją. Ir jį atsekė jo mokiniai, tai Naumas Aronsonas, Ilja Ginzburgas, Borisas Šacas. Ir būtent litvakų dailės istorija Paryžiuje prasideda nuo šių menininkų. Ir vėlesnioji banga jau buvo Vilniaus piešimo mokyklos mokiniai, kurie išvyko 20 amžiaus pradžioje. Tai, kaip minėjau, Žakas Lipšicas, Chaimas Sutinas, Pinchus Kremenis, Mišelis Kikoinas ir kiti dailininkai. Ir būtent jie Paryžiuje sudarė tą branduolį, tą École de Paris, ko pasekoje vėliau ir gimė prancūzų ekspresionizmas. Vilniaus piešimo mokykla iš tikrųjų suvaidino labai svarbų vaidmenį, žengiant tuos pirmuosius žingsnius meno link litvakų dailininkams. Nes mes kalbame apie XIX amžiaus vidurį, kada carinė Rusijos imperija buvo nustačiusi kvotas žydų mokiniams mokytis aukštosiose mokyklose ir jos buvo labai nedidelis, tik keli žydų tautybės mokiniai galėdavo mokytis. Ir paradoksalu tai, kad Vilniaus piešimo mokykla buvo įkurta rusifikavimo tikslais. Tai yra, buvo tikimasi, kad čia dailininkai kurs ikonas, tapys cerkves ir panašiai. Tačiau dėka mokyklos mokytojo Ivano Trutnevo viskas apsivertė aukštyn kojomis ir jisai nepaisė jokių kvotų. Kas, na, iš tikrųjų tuo metu buvo labai drąsu, nes jisai galėjo netekti savo posto, vadovo mokyklos posto ir jisai priėmė visus norinčius mokytis. Todėl, jeigu mes pasižiūrėsime dokumentus, apie 30% mokyklos mokinių buvo žydų tautybės. Tai praktiškai visi
iš Lietuvos didžiosios, buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijos mokiniai, iš šių štetlų, jie vyko mokytis čia, į Vilnių, ir Vilnius tapo tokiu savotišku tolerancijos centru, ne tik meno mokslo, bet ir tolerancijos centru XIX amžiaus pabaigoje. Ir būtent čia tie būsimos žvaigždės Paryžiaus sužinojo apie Paryžių, apie galimybes tenais mokytis, apie Montmartre, Montparnasą, įvairias meno mokyklas ir būtent per Vilniaus piešimo mokyklą jie vyko studijuoti. Tai galima suskirsti dailininkus į dvi grupės. Vieni, kai kurie stengiasi atsisakyti tos tavo štetliškumo, religinės tradicijos, auklėjimo ir stengiasi įsilieti į tą bohemą, pavyzdžiui, kaip Chaimas Sutinas, jis nenorėjo prisiminti dėl tokių nemalonių prisiminimų, prisiminti savo namų. Tačiau jeigu mes pasižiūrėsime jo Paryžių, tai yra tipiškas štetlas. O kiti dailininkai sąmoningai prisiminė namus, pavyzdžiui, Lazaris Segalas sukūrė ciklą darbų Vilniaus prisiminimai. Jeigu mes pažvelgsime į Marko Šagalo kūrybą, kuris susipažino su garsiausiais menininkais Luvre kituose muziejuose, turėjo studiją Paryžiaus centre, pro kurią matėsi Eifelio bokštas, o jisai savo studijoje tapė ne Eifelio bokštą, o štetlo vaizdus. Taigi tas štetlas, tas gyvenimo būdas vis dėlto atsispindėjo sąmoningai arba nesąmoningai kiekvieno dailininko kūryboje. Dailininkai nuvykę tenais ne kartą grįždavo aplankyti giminių. Pavyzdžiui, mes galime čia prisiminti ir Nemiją Arbitblatą, ir Maksą Bandą, ir Isaiją Kulvenskį, kurie reguliariai grįždavo į Lietuvą, tapydavo Lietuvos peizažus, o po to juos eksponuodavo Paryžiui. Ir Paryžiaus žiūrovai galėdavo gerėtis būtent lietuviškų peizažų. Taip pat, jeigu, pavyzdžiui, prisiminsime Emanuelį Manekacą, kuris, nepaminėjau, taip pat mokėsi Vilniaus piešimo mokykloje. Tarpukarius taip pat atvyko į nepriklausomą Lietuvą pavažinėti po štetlus ir, kaip jisai pats rašė savo prisiminimuose, susipažinti su tuo, tiksliau nesusipažinti, o prisiminti tą religinį štetlišką gyvenimą, pamatyti tikrus religingus žydus. Ir tai buvo jo įkvėpimo šaltinis. Po to Paryžiuje jis nekartą tapė būtent įvairias žydų būties senas, senus žydų išminčius, štetlo vaizdus. Na, aš pati žydų dailė tai jau domėsiu maždaug 25 metus ir magistrinį ir disertaciją rašiau būtent šiomis temomis. Ir man visą laiką svarbu, kad kuo daugiau žmonių sužinotų ir suprastų, kad mūsų Lietuvos kultūra yra labai įvairi ir yra susidedant iš daug įvairių segmentų. Tai yra ne tik kažkokie lietuvių liaudės motyvai, bet tai yra ir žydų, ir totorių, ir karaimų, aišku, ir rusų, ir lenkų paveldas. Ir be abejo, žydų paveldas dailės srityje, kaip ir muzikoje, taip pat yra labai stiprus. Ir galima sakyti pasaulinės reikšmės, nes būtent nemažai dailininkų, kurie išėjo iš mūsų teritorijos, iš tos vadinamos litos teritorijos, kaip žydai vadino Lietuvą, kuri yra platesnė už dabartinės Lietuvos Respublikos ribas. Jie būtent davė pasauliui labai daug, tai pavyzdžiui, Borisas Šacas, jisai įkūrė Becalelio meno mokyklą Jeruzalėje ir nuo jo prasidėjo meno raida Izraelyje. Litvakų dailininkai į Paryžių, išvykę į Paryžių, kur atrodytų meno meka vis perpildyta, ne, visi persisotinę menu, jie vis tiek sugeba įsitvirtinti ir nesukurti naują stilistiką, prancūzų ekspresionizmą, kuris yra populiarus ir šiandien, ir atrodo labai moderniai ir gaiviai. Ir
Taip, toliau čia tokių pasiekimų galima vardyti ir vardyti. Todėl, manau, mums labai svarbu suvokti ir didžiuotis tą kultūrą, kad tai yra ne jų ir mūsų, o tai yra visų mūsų kultūra. Taip, ir būtent kažkaip Vilniui iš tikrųjų labai pasisekė, nes mes turėjom ir Vilniaus Gaoną. Tai buvo mokslo traukos centras, mes turėjom universitetą, mes turėjom krūvas ješivų, kur važiuodavo mokytis studentai. Ir taip pat mes turėjom ir šitą Vilniaus piešimo mokyklą, kuri buvo liberali, lyginant su tuo metu aplinkiniam mokyklom, kur ten galėdavo studijuoti 2%, 3% žydų, ne, o čia buvo 30%. Ir jų nevaržė kažkokios tautiniai dalykai, jie buvo laisvi kurti, mokytis, daryti tai, ką nori, todėl Vilnius, tas tolerancijos centras, tas liberalumo centras iš tikrųjų labai svarbus, manau, kad suvaidino labai svarbų vaidmenį, būtent nuo 19 amžiaus vidurio iki 20 amžiaus, ten pirmųjų dešimtmečių. Pirmieji litvakų dainininkai susidūrė su labai priešišku pasauliu. Galima sakyti, jie atsidūrė tarp dviejų pasaulių. Tai pirma, dėl noro piešti jų nesuprato savo bendruomenę religinę, nes dažnai antras dekalogo įsakymas nesusikurk savo stabų buvo interpretuojamas, kad žydai negali turėti vaizduojamojo meno, nors iš tikrųjų jisai nedraudžia, nes pilnas dekalogo įsakymas yra nesusikurk savo stabų, nesilenk jiems ir negarbink. Tai yra tapyba, skulptūra, grafika kaip ir galima, tik tai negalima, kaip pasakyti, jiems melstis, ne, kaip ikonom. Ir išėję, todėl dažnai dailininkai labai anksti paliko štetlą, jiems buvo po 13, 14, 15 metų tie, kurie norėjo piešti, tapyti ir vyko būtent į Vilniaus piešimo mokyklą, jie galima dar sakyti, buvo tokie vaikai, paaugliai tik tai. O čianais jie taip pat susidūrė tą miesto visuomenė, nežydiška visuomenė jų taip pat nepriėmė, nes jie blogai kalbėjo lenkiškai, rusiškai, nuvykė į Paryžių prancūziškai, ne, daug bendravo jidiš kalba. Jų skiriasi visiškai kitoks mentalitetas, tas religinis įsiauklėjimas, net išvaizda, pranga buvo skirtinga, todėl tas išorinis pasaulis jų irgi nepriėmė ir visą laikiems tekdavo balansuoti tarp tų dviejų pasaulių ir galbūt todėl tai ir sutelkė juos Paryžiuje ir jie būtent Paryžiuje neišsibarstė kas po kokias studijas, o stengėsi gyventi kartu, taip vadinamam avilyje, kur Alfredas Buše nupirko nuo 1900 metų išlikusią suprojektuotą Augusto Eifelio vyninę rotondą, tokią apvalę, ir suskirstė į nedidelės studijas, kur galėjo atvykti būtent neturtingi dailininkai. Tai praktiškai ten ir apsigyveno dauguma litvakų, beveik visi Vilniaus piešimo mokyklos mokiniai, ir jie ten kartu bendruomenėje tai ir padėjo jums laikytis kartu ir po to būtent gimti tam prancūzų ekspresionizmui.